Iš ryto manęs rytis paprašė, kad pasakyčiau žarnyno kalbą. Tai pradžioje, aišku, nesutikau, taip visada darau. O po to apsvaršiu ir galvojau, kodėlgi ne. Ir po to supratau, kad įsivėliau didelę bėdą. Šiaip paprastai kalbu didelėms auditorijoms, bet kalbu vaikams. Ir tai darau 5 kartus per dieną vidutiniškai. Ir kalbėti suaugusiems žmonėms yra man iššūkis. Nes jie gali ir nepatikėti. Tai šiaip galvoju apie darmos kalbą ir apie darmos įvadinę kalbą kaip apie labai įdomų retorikos fenomeną. Šiaip paprastai žmogus, kuris sako kalbą, jam yra duodamas toks minimumas, tai yra bent jau tema, na ir pagrindinė mintis būtų labai pageidautina. O čia nei darmos kalba, nei įvadinė kalba neturi temos. Bet pagrindinė mintė būtų gerai, kad vis dėlto turėtų. Ir tai jau yra toks dzeno fenomenas, reiškinys. Ir tokiu būdu mano mintis pakrypo apskritai į dzeno praktikos fenomenus ar paradoksus, kuriuos aš patyriau praktikuodama jau 5 metų. Tai pirmiausia, aš labai aiškiai atsimenu, kai aš pradėjau praktikuoti. Teko gyvenime išbandyti labai daug įvairiausių sporto šakų, bet tokio efekto kaip nusilenkimai nei vienas nedavė. Atsimenu, tada nuėjau darbą pirmadienį ir nepaėgiau nulipti laiptais. Kai buvau paauglė, giedojau bažnyčios chore, bet tokių giesmių kaip 100 000 akių ir rankų giesmių dar neteko išgiedoti. Ir tai, aišku, buvo labai sudėtinga. Ir paskutinis dalykas, ką mes darome, tai medituojame tyloje. Ir atrodo, teko girdėti labai įvairių muzikos stilių, bet niekada neteko girdėti tokios spengiančios tylos iki tol, kol nepradėjau medituoti. Ir atrodo, visą tai, ką mes darom, visi šitie 3 elementai, tai yra nusilenkimai, giedojimas ir meditacija, tai nėra kažkas tokio sudėtingo ar nesuvokiamo. Ir tai yra dzeno paradoksas. Ir dar vienas dalykas, apie ką dažnai kalbame ir mokytojai dažnai pasakoja apie protą. Ir zen mokyklos požiūris į protą taip pat, sakyčiau, toks nepopuliarus labai. Nes šiuolaikinė visuomenė net nekelia klausimo, kad protas nėra vertybė savaime. Jeigu žmogus yra protingas, jis yra savaime vertingas.
dažnai sako, kad tik suvaldytas protas, nuramintas protas yra mums vertingas ir naudingas. Ir čia, aišku, iškyla labai didelė problema, kad nepadaryti. Ir aišku, kiekvienas dzeno praktikas apie tas sąvokas, kurias išgirsta iš mokytojų, na, galvoja galbūt dviprasmiškai, kol nepatiria savo gyvenime. Tai aš į proto temą nuklydau dėl to, kad šią vasarą vetriuose man teko patirti, kas yra protas ir ką jis daro. Tai buvo vienas gražus vakaras, galbūt trečios ar ketvirtos dienos pabaiga. Baigėsi giedojimai ir aš tokia labai patenkinta, kad visai dar gerai jaučiuosi po vakarinės praktikos, patraukiau valytis dantų. Tai turėjau tokią nuostabią galimybę gyventi viena kambarėlėje. Tai sakyčiau, buvo tikras atsiskyrimas. Ir eidama link prausyklos pastebėjau, kad kiti kažkaip nesiruošė miegoti, nesiskubino, nors galvoja maža ką, gal nepavargė žmonės. Tai aš savo ramiai nuėjau savo kambarėlį, pasiėmiau daiktus, išsivaliau dantis, ramiai nuėjau lovą, atsiguliau, pasiėmiau knygą. Ir taip vis džiaugiausi, kaip aš taip dar nepavargusi ir čia tiek jėgų dar ir vakaras netemsta dar. Tai atsiguliau lovos, tą knygą pradėjau skaityti ir po to ten kažko man prisireikė telefone pasižiūrėti. Ir taip visiškai netyčia užmečiau akį į laikrodį ir ten buvo 18:45. Tai aš savo ramiai pagalvojau, kad tikriausiai laikrodį sugedo. Nes jau vakaras čia baigėsi. Ir bet po to aš labai greit susizgribau, kad telefone laikrodis taip greitai negenda. Ir tada šokau iš lovos ir tada antra dalis prasidėjo. Aš tada supratau, kad aš visiškai esu kažkokiam dabar išsigandimo transė ir nesuprantu, ką man dabar daryti, nes faktas, kad pagalavau praktiką, kažkas vyksta, o aš susirašiau miegoti. Ir aišku, antras dalykas, ką aš pagalvojau, tai kaip man dabar Tomui reikės pasiaiškinti, kur aš buvau. Ir aš taip galvoju, čia man sakyti tiesą, ar vėluoti? Nėjau, kai sakysiu, kad lovai gulėjau. O mano šitą istoriją kažkokiem atrodo tokia neįtikėtina, kad aš tiesiog, nu, ne jokį nuėsiu ir sakysiu, oi, aš pamiršau, kad praktika. Viskas.
Ir po to aš galvoju, kad Tomas man atsakys, kai aš jam pasakysiu, kad aš pamiršau, kad reikia eit praktikuoti. Tiesiog, nu jau nebėra. Tomas negirdi istorijas. Tai ir galvoju, man Tomas sakys tada, tai kur tu atvažiavai? Nežinai, kur atvažiavai, kodėl tavęs nėra darbo salėje. Nes kažkaip, na, kaip praktikuojame priose ir kas nors neteina į darbo salę, tai yra kažkoks nerimas ir keista, kur žmogus dingo. Ir aš dar po to pradėjau galvoti, kad jau ir kiti sėdi ten ir medituoja ir galvoja apie mane, kur jinai dingo. Aš supratau, kad čia bus dabar per daug man dėmesio ir labai, labai baisu pasidarė dėl to. Ir tiesiog įkliuvau dabar į kažkokių savo netidumo spastus. Tai visa drebėdama nuėjau link darbo salės. Atidariau duris. Ir ten visi sužiūra į mane begerdami arbatą. Ir pertrauka dar nebuvo pasibaigus. Ir realiai visas šitas mano marazmas užtruko 10 minučių. Ir aš supratau, kad aš niekur nepavėlavau ir manęs nieks nepasigėdo. Ir aš tada supratau, kas yra protas ir ką jis daro su manim. Ir aš manau, kad kiekvienas žmogus, kuris yra trupučiukai ilgiau papraktikavęs, turi kažkokių panašių istorijų. Tai šitos tikriausiai nepasakojau niekam, netyčia taip išėjo, bet čia tikriausiai šitą akimirką saugojau. Mano įvadas. Mes labai atsisvaldžiame pavaršį. Thank you very much for a beautiful story. Ačiū labai už gražią istoriją. Very, very good Dharma speech. You are an experienced speaker. So I am a teacher, actually. Yes, you are a teacher. No, I'm also a teacher, but I okay. So, you have good speech, you know, now? Jūs girdėjote labai gražią istoriją? I will try not to be worse. So, welcome everybody. So, great to see you. In this Dharma place. So, I can see some new faces, new guests. So, if you have any questions, so please ask. Jeigu turite kokių klausimų, prašau, klauskite. So, don't worry, you know, I don't know what Lithuanian proverb is, but in Polish that there is no stupid questions, only stupid answers. So, all responsibilities are yours. Nežinau, Lietuvoje yra tokia patarlė, bet Lenkijoje mes sakome, nėra kvailų klausimų ir tik tai kvaili atsakymai. Tai nepergyvenkit, klauskit bet ko. Gerai.
Silence better than holiness. Tyla yra geriau negu šventumas. But right speech better than silence. Bet teisinga kalba yra geriau negu tyla. So, no question? Nėra klausimų? Not yet. Okay, so we are waiting. We are waiting. So breathe in, breathe out, and look into your great question. So, but for this great question only you can find the answer. But šitą didį klausimą tu gali tik surasti atsakymą. Okay, so breathe in, breathe out. Įkvepiam. What am I? Kas aš? Nežinau. But one step more necessary. So, are there any questions? Vienas žingsnis dar svarbus, taigi, ar nėra kokių klausimų? Aš gal turiu klausimą. Mano, aš praktikuoju vienas šeimoje, žmona, vaikai nepraktikuoja. Bet yra klausimas manęs truputį apie dėmesingumą, kaip padidinti dėmesingumą. Tai jeigu pavyzdžiui, žmonų vaikai, arba gal nebūtinai vaikai, jeigu jie nenori tos tikrosios praktikos, kokią praktiką jiems galima būtų rekomenduoti? With practice, they don't want to do this style, but this like the formal practice. What kind of practice or technique I could offer to them? Mm-hmm, mm-hmm. Yeah, but they don't want to practice formally. They do not want to go to Zen Center. And no, so the Zen Center is not necessary. but also not so keen to sit. You know, so Zen Master Man Gong said, you know, Dharma Hall is on Dharma Hall like this. Zen Master Man Gong has said, Dharma Sale is only Dharma Sale? Your body is already Dharma Hall. So, which means that you can practice any time, any place. Tai reiškia, kad tu gali praktikuoti bet kurio metu, bet kurioje vietoje. Whatever you do, you can always find your practicing mind. Kad ir ką tu padarytum, tu visada gali surasti savo praktikuojantį protą. Okay, so everybody already has original Zen center. Taigi visi jau turi savo Zen centrą. Everybody has body and mind. Visi turi kūną ir protą. So this is the good practicing place. Taigi tai yra gera praktikos vieta. So you can find, you know, this piece of teaching in Man Gong teaching. You have mm-hmm. this book? Mm-hmm. Yes, you can find it. You can show your family. Okay, so this means that you don't have to go to Zen Center, but you must find your Zen Center right here, right now. Šis mokymas yra Man Gong Zen meistro knygutė, viena išversta angliškai. Tai tu gali parodyti savo vaikams, kad ten paaiškinti, kad gali tą savo tikrą praktiką surasti savyje, nereikia eiti kažkur tai. But if I understand that they are interested, yes? Bet aš suprantu, kad jie domisi kažkur. Asking some questions how to keep my mindfulness. Yeah. So meet your sons, yes? Your sons, your husband, mm-hmm. or maybe your wife too? Mm-hmm. No, my wife is already enlightened. No problem. But invite them to your practicing place, to your room. And ask them to sit for a while. So let's try again and explain them a little bit about meditation, simple words, and sit for 10 minutes, maybe 15. Ir pakviesk savo sūnus į kambarį, kur tu darai praktiką, pabandykit kartu pasėdėti, atsisės, biškį truputį joms paaiškink, ir tada pabandykit 10-15 minučių pasėdėti. It will work. Tai suveiks. But do some together action. Bet darykite kažką kartu. You know, when you only explain how to do it, maybe, I don't know, by the table,
watching TV or something, it doesn't work so much. Jeigu, make some special arrangement. Jeigu jūs tik paaiškinate apie kažką, kaip ką daryti, kai jūs žiūrite televizorių ar jūs valgote, tai nelabai veiksminga, bet jūs turite kažką daryti. Because no teaching is so powerful as together action. Stipriausias mokymas yra kartu darant veiksmą kartu. So when they ask you, so come on, so let's go to my practicing place. Have the cushions, okay, and let's sit. And now explain them a little bit. Kai jie paklaus, pakviesk juos į savo kambarį, pakviesk atsisėsti ir paaiškink truputį, tada sėdėti meditaciją. If it will be not too long, they will love it for sure. Jeigu tai maybe 15 minutes. Jeigu nebus per ilgai, tai tikrai jiems patiks. Okay, learn them how to think and how to pay attention to breathing. Pamokyti juos, kaip įkvėpti, iškvėpti ir kaip būti dėmesingam apie savo kvėpavimą. How to see your flowing thoughts, but not clinging to them. Kaip matyti savo praplaukiančias mintis, bet neprisirišti prie jų. Okay. And then they will experience even for a while this clarity of mind, then you can say, you know, this state of mind can be practiced in every situation, which means when you do something, put complete attention to what you are doing. Tada jie patirs tą švarų protą ir tada tu gali jiems pasakyti, kad šitas toks protas gali būti praktikuojamas bet kada, kad ir ką tu bedarytum, bet kokioj situacijoje, jeigu tu 100% tai darai. This is the basic Buddhist training. Tai yra toks pagrindinė budistų praktika. So Buddhist training is mind control. Budistinė praktika yra proto kontroliavimas. So mind control is called, you know, mindfulness. Yes, mindfulness. Proto kontroliavimas yra proto dėmesingumas. So whatever you do, just be completely one with whatever you do. This is the best instruction. Kad ir ką tu bedarytum, būk vienas su tuo, ką tu darai, tai yra geriausia instrukcija. But it's much better to start this practice with a little bit of formal practice. Bet yra geriau pradėti tokią praktiką su trupučiu tos formalios praktikos. Mm-hmm. So when you do a little bit of formal practice, all your activities also are kind of stamp. Kai darai nors truputį tos formalios praktikos, bet kurie tavo veiksmai, kurios kasdieniniai veiksmai yra lyg užanspauduoti. Okay, because body and mind are not different. Nes protas ir kūnas yra nėra skirtinga. We help to stop our mind with stopping our body, at least for a while. Mes sustabdom savo protą, sustabdydami savo kūną bent trumpam. Okay. Then when you do your activities, your mind is always in harmony with whatever you do. It's much easier. That's why we sit. Ir tada jau, kai darai kažkokius veiksmus, tada tavo protas ir kūnas būna harmonija. Okay, this is all... Todėl mes ir sėdime. So, sitting meditation is your coming back to primary point. Sėdėjimo meditacija yra kaip grįžimas į pradinį tašką. This is the zero point. Yra nulis, taškas yra nulis. So, in the zero point, all your life is refreshed. Newly born. Šiame nulio taške visas tavo gyvenimas iš naujo prasideda, gimsta iš naujo. Okay. So that's why it's difficult to teach mindfulness without a little bit of experience of sitting. Todėl labai sunku yra pamokyti to dėmesingumą be formalios sėdėjimo, bent truputėlį formalos meditacijos sėdėjimo. So small family workshop necessary. Reikia padaryti trumpą šeimos atsiskyrimą. Workshopą. Workshop. You know, not 8 hours like Yom and John. Because they will, you know, they will escape. Oh, so your dharma room will be empty next time. Ne 8 valandas kaip Yom and John, nes jie visi pabėgs, tavo dharma salė taps tuščia, bet truputį. So when people ask the Sansanim Sungsam, when he was visiting Poland, the Sansanim, how to start practice, how to practice correctly every day. Žmonės dažnai klausdavo Sungsam Zen Meistro, kaip praktikuoti teisingai kiekvieną dieną.
So he didn't say, oh, you must go for 100 days solo retreat and practice, you know, 16 hours per day. Bet jisai niekada nesakė, tu turi eiti daryti 100 dienų atsiskyrimą, sėdėti meditaciją 16 valandų per dieną. So he said something I remember, you know, you just run 15 minutes a day, don't know, don't know. Vieną kartą, aš atsimenu, jis vieną kartą sakė. 15 minutes, no. Sakė, kad tiesiog bėg, kasdieną bėg po 15 minučių, kai bėgi, sakyk, nežinau. Okay, so, so a little bit, you know, big fire starts from the small flame. Didelė ugnis prasideda nuo mažos liepsnelės. Okay, it's not possible to have big fire without this small flame. Tu negali turėti didelės ugnis be mažos liepsnelės. So make it fun. You must use skillful means. You are experienced practitioner, senior dharma teacher. Yes? Senior. Not senior. Not yet. Next time. Junior. Turi padaryti tyrimus. Padaryti tai įdomiai. Tu jau esi patyręs praktikuotojas, surasti būdų, kaip juos sudominti. Yeah, so which means that you must find skillful means to teach your family if they ask, of course. Turi surasti gerus būdus, kaip juos pamokyti, jeigu jie vėl paklaustų. Yeah, so yeah, this is the Buddhist approach. Don't explain dharma to anybody who does not ask you about it. Yeah. You shouldn't refuse to anybody who asks you about it. Tai yra budistų kelias. Neaiškink apie, nepasakok ir neaiškink apie darbą žmonėms, kurie tavęs neklausia. Yeah. Bet neatsisakyk papasakot tiems, kurie tavęs klausia. So my daughter probably knows this, that's why she doesn't. Mano duktė turbūt tai žino, nes jis niekada manęs apie tai neklausė. She, you know, she is afraid of being overwhelmed by waterfall. Ne bijo būti užgošta krioklio didžiulio. When I start talking to my daughter sometimes, she said, I know. And aš bandau kartais pradėti kalbėti savo dukrai, jinai iš karto mane nutraukė, žinau. So you are so fortunate because your children come and want you to teach. Iš tikrųjų, turėtų būti laimingas, kad tavo vaikai ateina ir klausia, ir nori kažkokiu tai pamokymu. Okay. So if meditation sitting meditation doesn't work, maybe don't know. Don't know. 10 minutes per day. Jeigu meditacija neveikia, tai tiesiog gali, nežinau, bėgti 10 minučių per dieną. Aš tik norėjau daduoti šitą patį klausimą. O nuo kokio amžiaus, pavyzdžiui, rekomenduotų mokytis, nuo kokio amžiaus vaikus galima pabandyti sėdimą meditaciją būtent? Yes, I was a question, from which age children can start playing sitting meditation? From which age? Nuo kokio amžiaus? By sitting. Well, you know, it could take you... Kodėl sėdėjimas? Because, as you say, just 10 or 15 minutes. No, they start from lying meditation, okay? Yes, sure. Then try a little bit sitting meditation, you know? Not so sure. Maybe with help of parents. Then start walking meditation. Okay, meditation is not special, okay? Meditacija nėra ypatinga. Always be harmony with your nature. Ir reiškia, visą laiką būk harmonijoje su savo prigimtimi. So children are very skillful. They don't think so much. Vaikai daug negalvoja, tai jie tai gerai moko. So they are always in harmony with what they are doing. Jie visą laiką harmonijoje su tuo, ką jie daro. You know, now it's very popular, you know, computer samadhi. Dabar labai populiari computerinė samadhi. Computer game samadhi. Have you ever tried like when a child is watching the movie? Ar jūs kada nors matėt, kai vaikas žiūri televiziją?
jūs netgi darote taip, kad jūs nematote jūsų. You can move the body, but you can't move the mind. Jūs galite pajudinti jo kūną, bet jūs negalite pajudinti jo protą. Yeah, so they already know a lot about samadhi. Taigi vaikai jau žino daug apie samadhi. But unfortunately not so much about function. That's why parental care is necessary. Bet deja nežinote labai daug apie veiksmą. Todėl reikalingi tėvai, kad jūs pamokytų. But samadhi is, you know, very clear. Very clear. Bet samadhi yra aiški jiems. Gal teko kažkokį tai vat, būtent tokį vat, netikėtą, vat, kaip ir iš vaikų kažkokį, nu, vis laik įdomu tokie, gal su sen dalykai susiję, bet kurie nebūtinai būtų iš tiesioginio to konteksto, tai vat, gal teko kažkokią istoriją ar savo kažkokį pamokymą, gal jo, ar iš vaikų, ar iš kažkokių žmonių, kurie atrodytų visiškai taip natūraliai padaro. Do you have any experience with children or some religious people who are not asked, but some story about some... Kad, ja, kad kažkoks nors mokymas ar kažkoks mini siurprizas netyčia išeina iš jų. About trying just naturally, like children or maybe some people do not practice. Yes, of course, very often. You know, for example, you know, I'm a little bit, you know, maybe I'm smiling a lot, but in fact, inside I'm very melancholic. Aš iš tikrųjų, gal aš ir atrodau, kad čia šipsausi daug, bet viduje aš esu labai melancholiškas. You know, and I talked in fact about some mysticism, you know, about with my daughter, with some spiritual topics. Kartais aš kalbu su savo dukra apie mistinius dalykus, dvasinius kažkokius. So, when my daughter sometimes I was, I remember one case when I was sitting a little bit sad. And you know, my daughter came to me and said, you know, what's going on? Why are you so sad? You are practicing the spiritual way, so you should. Tu praktikuoji dvasinę praktiką, turėtų būti laimingas, bet tu atrodai toks liūdnas. No, you know, in practice there are some difficult periods. Aš sakau, žinai, praktiko irgi yra sudėtingi periodai. So mystics call this the soul of the night of soul. Mystikai tai vadina sielos naktimi tamsa. St. John of Cross, yes. You know, so we were talking a little bit about it, and one day he, again, you know, I was sitting like this. Tai vieną dieną vėl aš taip sėdėjau, kitą dieną aš taip sėdėjau. So my daughter looked at me and said, what father? The night of soul again. And she said, you should move more. Waking up. But it was beautiful. And now night of soul again. You should move again. You should move more. So I said, oh, it's good teaching. So quite a few breaths. Okay, so enough night of soul. So then, time of the day. So in fact, you know, my daughter is very special. You know, every child is very special. How old is your daughter? Oh. Sorry for question. 28. Oh! 28 metais. So, you know,
course. She started aging already. So I always tell you, you know, the fact that I'm your father makes you look younger. Aš visą laiką jai sakau, todėl kad aš esu tavo tėvas, tu atrodo jauniau. Kur prasideda proto kova ir proto kontrolė, tarkim, kur tas skirtumas? Kur skirtumas? Where is the difference between mind fighting, mind inside the mind fighting, or and mind control? These two things, mind control and mind fighting. Where is the difference? How to find this line? You know, when there is correct mind controlled fighting, not necessary. Kada yra teisinga kontrolė proto, tada kovos nereikia. Everything which appears, any kind of delusion, thinking, too much feelings, like you know, it's, she created completely personal internal film. So don't touch it. Kad ir kas beatsitiktų mąstymas, jausmai, arba kaip jinai pasakojo apie savo vidinį filmą, ne, kad ir kas beatsitiktų, neliesk to. Let it come and let it go. Tegul tai ateina ir išeina. Okay, let it come and let it go. Leisk, there are no fight is necessary. Nereikia su to kovoti. But when you touch this, bet jeigu tu tai palieti, so fight already starts. Tada jau prasideda kova. Okay, so don't touch it. Taigi, neliesk to. And the fight starts, you know, open your head, open your mind. Kai kova prasideda, tiesiog atverk savo rankas. Okay, so it will disappear. Tai praliks. One story. I suppose most of you heard this, but it's very good for this occasion. Viena istorija, norėčiau pasidalyti, gal dauguma iš jūsų jau girdėjo, bet tai labai tinka šiam klausimui. You can read it again in Dropping Caches of the Buddha. Ir ta istorija yra pelenų barstyme ant Budos. But this is teaching about correct meditation and in the context of fight. Tai yra mokymas apie teisybę. Apie teisingą meditaciją, apie kovą. So, once somewhere, in some dimension of universe, vieną kartą kažkur visatoje, there was famous general. Buvo įžymus generolas. Who had very skillful, experienced, powerful soldiers. Kuris turėjo labai daug gerų, patyrusių kareivių. So he used to win every battle, no problem. He was always winner. Tada jis laimėdavo kiekvieną kovą, jis buvo nugalėtas visą laiką. But one day, his spies, bet vieną dieną jo žvalgai, secret service, you know, some kind of CIA or FBI, you know, told him, you know, you are so powerful, but soon you will have to face some new challenge. Jo žvalgai jam pasakė, žinai, tu esi toks stiprus, bet greitai tu patiesi tam tikrus išbandymus. And your military skills can be not sufficient. Ir tada tavo kareivių gebėjimai gal ne taip ir padės. Because you will be attacked by army of gods and demons. Nes tu tave užpuls dievų ir demonų kariuomenė. So, you know, you should prepare yourself good. Tai tu turi gerai pasiruošti tam. So he said, yes, this is serious challenge, so what can we do? Tai jis sako, gerai, čia rimtas išbandymas, ką aš galiu daryti. He knew that the enemy is very powerful, and you know, these old strategies cannot work. Jisai žinojo, kad šita kariuomenė, priešų kariuomenė yra labai stipri ir bet kokios strategijos neveiktų. But he already had some special tool, something special. Bet jis jau turėjo kažkokį specialų ypatingą įrankį. So he called his soldiers, summoned his soldiers. Tai jisai pasikvietė visus savo kareivius. They made a circle. Ir jie sustojo ratu aplinkį. And he pulled out crystal ball.
Ir jisai ištraukė krištolinį rutulį. And he put this crystal ball in the middle of this circle. Ir jis padėjo per vidurį tą krištolinį rutulį. And he said, "You soldiers, can you see?" Ir klausė, kareiviai, ar jūs galite tai matyti? Very soon we will be attacked by a powerful army of gods and demons. Greitai mus atakos labai stipri demonų ir dievų kariuomenė. So there is only way we can win. This is the only way we can win. Tai yra tik vienas būdas, kaip mes galime laimėti. You see this crystal ball? Matote šitą krištolinį rutulį? So look inside the ball. Žiūrėkite į vidų, į šito rutulio vidų. When they appear, kai jie atvyks, and start to attack you, provoke you, ir pradės kovoti, you know, don't pay attention to it. Nekreipkite dėmesio į juos. Just look inside this ball. Tiesiog žiūrėkite į tą krištolinį. Just look inside, look inside, look inside. Tiesiog žiūrėkite į vidų iš to rutulio. Don't pay attention what they are doing. Nekreipkite jokio dėmesio, ką jie daro. If you start to fight, we will lose. Jeigu jūs pradėsite kovoti, mes pralaimėsime. Okay, but when you keep your attention inside this bowl, you will see. Bet jeigu jūs laikysite visą dėmesį šitam krištoliniam rutulį, tada pamatysite, kas bus. And very soon this army of gods appeared. Greitai šita kariuomenė pasirodė. And started to attack them. Ir ėmė juos atakuoti. But general pulled out this crystal ball, put in the middle and said, "Soldiers, look inside this ball. Don't pay attention to what they are doing. Don't let yourself be provoked." Tada generolas ištraukė krištolinį rutulį, padėjo per vidurį ir sušuko kareiviai, žiūrėkite visi į šitą rutulį, neleiskite būti provokuojami. And these demons started to attack. Ir visi demonai pradėjo atakuoti. But they only looked inside this ball. Visi kareiviai tiesiog žiūrėjo į tą rutulį. And very soon these demons turned into dry leaves. Ir labai greitai šitie demonai pavirto sausais lapais. And fell to the ground. Ir nukrito ant žemės. And turned to ashes. Which turned to nothing. Ir pavirto į pelenus. It looks like, you know, some fable. Atrodo kaip kažkokia legenda. But this is instruction to meditation. Bet tai yra instrukcija kaip medituoti. Okay, you have crystal ball. Tu turi krištolinį rutulį. This is your don't know mind, before thinking mind. Tai yra tavo nežinau protas prieš mąstymą. Okay, when we practice, we learn how to use, how to find, how to recognize this crystal ball. Kai mes praktikuojame, mes išmokstame, kaip naudotis šito krištolinio rutulio. Then this crystal ball becomes your powerful tool. Tada šitas krištolinis rutulis tampa tavo labai galingu įrankiu. So don't know mind is the king of mind. Taigi nežinau protas yra visų protų karalius. The nature of mind. Proto prigimtis. Okay, so no projections of your mind. Thinking, checking, feelings, all these internal battles are not so powerful as these don't know. Visi tie dalykai, kurie kyla iš proto, mąstymai, jausmai, jie nėra tokie stiprūs kaip tas nežinau protas. So when you practice this way, this don't know will be your power, your driving force of your life. Jeigu praktikuoji šiuo būdu, tai tas nežinau bus tavo gyvenimo variklis. So Ubong San Sanim once said, you know, when you start your practice, you have a lot of thinking here, okay? But a little bit maybe of clear mind. Ubong Zen Meistras yra sakęs, kai tu praktikuoji, iš pradžių yra labai daug mąstymo. Yes, you have a lot of thinking here, a lot of thinking, but maybe a little bit behind. Priekyje turi labai daug mąstymo, bet gale truputį, galbūt truputį švaraus. But when you practice, it's pew. Kai tu praktikuoji daugiau, tada pasikeičia švarus protas į priekį. Yeah, so the sun of your don't know mind is shining powerfully, and maybe some clouds, not so dangerous, easy to control. Tada tavo ta nežinau šviesa
šviečia labai ryškiai, gal kartais turi kokie debesis pasirodo, bet juos lengva suvaldyti. Okay, so first of all, recognize, try to every moment you recognize your thoughts before thinking, non-conceptual mind. Taigi, svarbiausia, stengtis kiekvieną momentą surasti tą savo nežinau protą prieš mąstymą. Then feed it with your attention. Ir maitink tą protą su savo dėmesiu. Then it'll be bigger. Tada jis didės ir didės. Okay, so if it's really fully shining, you know, no delusion have any chance. Ir tai, jeigu tas protas labai šviesus, jokios iliuzijos neturi galimybės užgošti. As Zen Master Sosan Tesa said, darkness and light are not equal. They are not equal, you know. Nėra priešingybės, No, they are not nie są równymi przeciwnikami. Neligiaverčiai priešininkai. Which means they are not equal, you know, the light is always more powerful. Yes, powerful is light is always winner, because this is true. So Sanzen Meisteris yra pasakęs, kad tamsa ir šviesa yra neligiaverčiai priešininkai. Okay, so feed this don't know. Tai maitink šitą nežinau. Make stronger and stronger connection with this crystal ball until it becomes your mind. Padaryk stipresnį ir stipresnį ryšį su šituo krištoliniu rutuliu, kuris taps tavo. So this is Zen fight. Tai yra Zen kova. Don't pay attention to enemies. Nekreip dėmesio į priešus. Just pay attention to the truth. Don't know my always shows you the truth. Nežinau, protas visą laiką parodo tavo tiesą. Tai tiesiog sako tai. Okay. You have a beautiful stick. Yes. Who needs this stick? You need. Who am I? I don't know who are you. And who is this I who doesn't know? which means you need the stick. You want to hit the carpet. Why do you hit the carpet? Yes, you need the stick. That's why it's laying here. But it's very how to say. A silk mouse. It's not strong, you know. You just hit like a mouse. You hit like a mouse. Not strong. Are you a mouse? Not enough. Not enough. Okay. You are weakness. You want it stronger. You know, like Sasaki, she said, I will hit this stupid student, but police can come and so that's the reason. Vienas Japonų Zen Meisteris yra sakęs, Sasaki Zen Meisteris yra sakęs, kad aš norėčiau duoti tam studentui, tam praktikuotojui labai stipriai, bet gali policija. Okay. But if you are the first category horse, it's not necessary to hit you. Jeigu tu esi, jeigu tu priklausai pirmai arklių kategorijai, tai tada nereikia tavęs net suduoti. So can you see this stick? Ar matai šią lazdą? I look at your eyes. Can you see this stick? Ar matai lazdą? No. No. Okay. I'm sorry. So you cannot see the stick. Now I can see the stick.
Dabar aš galiu matyti. She was frightened. Jinai išsigando. How old is your stick? Kiek, kokio amžiaus tavo lazda? What time is it? Kiek dabar valgo? Three. Three o'clock. 3 o'clock. Tris valandas. Okay. More question? Pamiršau paklausti. Turiu paklausti. Kai sėdime ir kai užeina skausmas, kokiai maždaug skalėje nuo 1 iki 10, kada reikėtų How to say from if you recall from 1 to 10 in this scale, yeah? When you need to stand up? If you get the scale. You know, you always stand up at 11, okay? Praeitas kelias. But others say you don't need to force yourself, so where is the truth? Yeah. You know, I'm sorry to say that it's your business. Aš nenoriu to sakyti, atsiprašau tai sakydamas, bet tai tavo problema. Always find the middle way. Visą laiką ieškok vidurio kelio. So Buddhist five. Yes, it can be five. I don't know where you put this five, but 5 o'clock, yeah. Short time now. Yes. Okay, so Buddha was always teaching about middle way, you know, which means when you play the instrument, when you, your string is too hard, too tense, okay? Buddha visą laiką mokė vidurio kelio, kai mes grojame kažkokį instrumentą, jeigu jis tiga yra įtempta per daug, tada jinai sutruks. But when you make it too loose, it doesn't make any sound. Bet jeigu stiga bus per laisva, tada nebus jokio garso gražu. That's correct approach to practice is effort. Teisinga praktika yra pastangos. But in balance with relax. Bet pastangos turi būti subalansuotos su atsipalaidavimu. Relaxed effort. Taigi atsipalaidavusios pastangos. Yeah. Everybody who is skillful in any sport knows what is relaxed effort. Visi, kurie sportuoja, visi žino, ką reiškia atsipalaidavus pastanga. This is not contradiction. Tai neprieštarauja. In dicing, dancing on ice. You can see the effort that you can see relax. Jeigu pažiūrėkite, kaip šokėjai ant ledo, čiuožėjai, galite matyti pastangas, bet taip pat matote ir atsipalaidavimą. We are not here to punish ourselves for something. Mes nesame čia save nubausti už kažką. Okay, so self-crucification is not Buddhist teaching. Nukryžiuoti save, tai nėra budistinis mokymas. Okay, but self-indulgence is also that way. Okay, you must do some effort. Bet per daug atsipalaiduoti irgi nėra budistinis mokymas. Turi kažkokios, įdėti kažkokios pastangos. When you have too much suffering, too much especially self, self-made suffering, your mind loses its balance. Kai turi per daug kančios, kurioje tu pats savo prisigaminai, tada tavo protas praranda balansą. Yeah, we can see, you know, history of societies, different nations. When there is too much pressure, so uprising is coming soon. Mes galime tai matyti iš to. Kill dictator. Mes galime tai matyti ir istorijoje. Kai yra per daug įtampos, kažkokio tai visuomenė
Tai labai greitai tai sproksta ir tada būna revoliucija. But when there is no discipline, which means the system of values is also distorted or disappears. Bet kai nėra disciplinos. Which means too much freedom. Tai reiškia per daug laisvės ir viskas. So the culture, the societies very soon commit suicide. Tai tada visuomenė labai greitai nusižudo. Okay. So the system of values. Kažkokia vertybių sistema labai svarbi. Something which keeps your straight back straight. Kažkas, kas laiko tave tiesiai. But too much pressure, unbearable. Bet per daug įtampos irgi negerai. Trumpa, kai važiuoji dviračiu, ką kartuoji savo? Ride your bike, what you repeating? Do you like it? This is my mantra. Best thought, great to see you. This afternoon. What are your best thoughts? I want to see you. Do you want something? Yes, but I don't have a cup. It's even is full at your wish. So cheers. So, if there is no question, there will be no answer. But it's not necessary. So, I wish all of you to practice, to find your way. To find this, you know, crystal ball. This crystal ball is the ball of wisdom. Šis krištolinis rutulys yra išminties rutulys. But you don't have to look for it somewhere outside. Bet jums nereikia jo ieškoti kažkur tai išorėje. If you practice, it will shine brightly soon. Jeigu jūs praktikuosite, tai pradės šviesti labai greitai. So maybe one anecdote at the end. The Master De Quan was talking about some true story from America. Which was, told in some newspaper. It was written. Šita istorija buvo aprašyta laikraštyje. So there was some very rich, high class, very rich businessman, very rich guy. Buvo vienas labai turtingas verslininkas. And you know, as every father wants his son to follow his footprints. Kiekvienas tėvas nori, kad jo sūnus sektų jo pėdomis. You know, he wanted to have successor. Taigi, jisai tas verslininkas norėjo turėti kas sek
jis atėjo daryti jo pradėtą darbą. But his son was completely not interested. Bet jo sūnus visiškai nesidomėjo. You know, being not interested is not so bad, you know, it's okay. So it was his choice. Nesidomėti dar nėra taip blogai. But at the same time he was, you know, so nasty guy, you know, he didn't wash himself completely, smelling badly, you know. Everybody was, you know, kept him far away. Taip pat jisai buvo labai netvarkingas, jisai nesiprausdavo, būdavo net kvapas nuo jo, žmonės netgi eidavo aplink jį toliau nuo jo. And you know, it was a big problem for his father. Tai buvo problema jo tėvui. But he couldn't do anything. He asked him many times, "Oh, please, my son, you know, take care of yourself, wash yourself from time to time, make something with your hair, so with your hair, you know, wash your body, change your clothes, maybe wash your clothes." But he didn't. Daug kartų jis prašė sūnaus, prašau, nusipraus, pasikeis savo rūbus, susišukok, bet jis niekada jo neklausė. So in fact, they didn't meet any agreement, you know, so they were more far away from each other. Tad jie negalėjo niekaip rasti kažkokio susitarimo, jie tolo vienas nuo kito. But one day, unfortunately, the father died. Bet vieną dieną tėvas mirė. And he left very big spotted heritage. Inheritance. You know, and he made made a list of somebody who gives this heritage, who takes this heritage, successors? Beneficiaries. Yes, beneficiaries. And you know, because he had some other children, so every child received something, some part of this inheritance. Tai jisai turėjo parašyti, turėjo paliko, kas gaus tą palikimą, palikonis. You know, this son discovered that there is, he's the last on the list. Ir tas sūnus pamatė, kad jisai yra paskutinis tame sąraše. Receiving almost nothing. Beveik nieko negauna. So he was very, almost nothing, because there was one thing he was given by his father. It was a piece of soap. Vieną dalyką tik tai tėvas jam paliko gabalėlį. And there was some last will put on this soap. Ir buvo paskutinis noras ant to siūlo. So my son, we didn't understand each other during my life, but now if you want to fulfill my wish, if you want to still do something for you, start to use this soap. Ir ten buvo parašta, mano sūnau, mes niekada gerai nesupratome vienas kito, kai buvo gyvas, bet jeigu tu nori išpildyti mano norą, prašau, pradėk naudoti šitą muilą. So, you know, this message shaked strongly his mind. Tai šita žinutė supurtė jo protą. Ir tada jis pradėjo suprato, mano tėvas tikrai daug dėl to kentėjo. You know, I didn't receive nothing from him, but maybe, you know, maybe he was right, I was not his son. Jis pagalvojo, aš nieko iš jo negavau, bet gal jisai buvo teisus, gal aš buvau blogas sūnus. Okay, so maybe it's time to change. Gal iš tikrųjų laikas keistis. And he decided to use this soap. Ir jis nusprendė naudoti tą muilą. So he went to the shower, washed himself, and you know, he started to look nice. And day after day, he started using this soap and started to clean his body and completely change his, you know, appearance. Jis ėmė naudoti tą muilą kiekvieną dieną,
ėmė keistis jo išorė. And one day when he was again after some time under the shower using this precious but diminishing soap. Vieną dieną, kai jis vėl prausėsi naudodamas tą muilą, kuris mažėjo po truputį. He started to see something. Oh, what's this? Jis kažką pamatė viduje. Something started to shine. Kažkas tai ėmė šviesti. From this soap. Iš to muilo. And he rubbed stronger. And you know what? He realized that he is keeping big brilliant, you know, big diamond. Very precious. Ir ėmė labiau trinti tą muilą ir pamatė, kad viduje to muilo yra didžiulis, labai brangus deimantas. So, you know, yeah, so it was such was this story. So he realized the skillful means his father used. Jis jau suprato, kokį protingą būdą pasirinko jo tėvas jį pamokyti. Okay, so all Buddhas, patriarchs, teachers ask us to use this soap. Visi Buddhas, patriarchai, mokytojai prašo mus naudoti šitą muilą. But contrary to this father, they tell us what is inside. Bet priešingai šis tėvas, jie mums jau pasako, kas yra viduje to muilo. So please use this soap of Dharma. Okay, prašau, naudokite šitą darbos muilą. And the diamond of your original nature will shine for you and for the sake of all beings. Jūsų tikros prigimties deimantas pradės šviesti jums ir visoms gyvoms būtybėms. Thank you for your kind attention. Ačiū už jūsų dėmesį.